Sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų žiūrovais. Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas pasveikino gražaus ir garbingo 100 metų jubiliejaus sulaukusią Kupiškienę Bronę Keršulienę. Šimtametė papasakojo, kad gimė Salamiestyje, o atitekėjo į Didžprūdžius. Anksti likusi našlė užaugino du sūnus Petrą ir Joną, kurie gyvena Panevėžyje, o šiuo metu ji ir pati gyvena sūnaus Jono ir marčios Zito šeimoje. Artimieji žvalę ir guvę šimtametę apibūdina pačiais gražiausiais žodžiais – jautri, nuoširdi ir be galo darbšti. Kupiškio etnografijos muziejuje profesorius Alfonsas Eidintas pristatė paskaitą Antanas Smetona vasario 16 ir paminklo pirmajam valstybės prezidentui problema. Kupiškio etnografijos muziejus kartu su Kupiškio viešaja biblioteka paminėjo Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. Čia sulaukta garbingo svečio profesoriaus Alfonso Eidinto, žinomo Lietuvos istoriko, diplomato ir rašytojo, kuris pristatė paskaitą Antanas Smetona vasario 16 ir paminklo pirmajam valstybės prezidentui problema. Į susitikimą susirinko gausus būrys kupiškėnų. Susitikimą moderavo buvęs profesoriaus studentas, Kupiškio viešosios bibliotekos direktorius Algirdas Venskus. Prieš pristatydamas mūsų svečią, šiek tiek intrigos. Kaip tik matot prieš jūs ant šito stalo siuvimo mašiną, kuri vadinasi Zingė. Tai irgi tam tikra laikmečio ženklas, to laikmečio, apie kurį mes šiandien kalbėsime. Yra iš dalies gal ir asmenybės, bet iš karto pasakysiu, kad po šito gaubtu nėra tos mašinos. O yra vienas dabar mūsų gaminamas gaminys, kuris tiesiogiai susiję su mūsų tema. Na, klausime. Grietinė. Vienas variantas, o, matot, taip, ne, ne grietinė. Ar yra kitų variantų? Smetona. Ne, ne. Bet ar tip? Ar dar kas nors bandytų? Na, tai jogurtas. Ne, ne. Ne, ne, ne. Sūris. Irgi ne? Smetona. Turbūt ne, ne. Smetona. Irgi ne? Irgi ne? Žasis. Fiksuosime paskutinis jūsų variantas ir aš tada vis dėlto atidarysiu. Tai nors žasis apibūdinkit. Saldainis. Mūsų šiuolaikinės pramonės gaminys, daugiau pasakyti negaliu. Alus. Taip. Alus. Gerai. Gal mes... Yra statoriška. Bravo. Taigi, kalbėsime apie laikmetį, kuris mūsų visų atmintyje yra kaip pastovumo, gerovės ir valstybės visapusiško klestėjimo laikmetis. O jis neatsiejamas nuo asmenybės, apie kurią geriausiai, mano galva geriausiai Lietuvoje išmano mūsų šios dienos svečias, diplomatas, istorijos mokslo daktaras, daugelio knygų autorius, aš pabandžiau iš bibliotekos paimti. Daugelis jau skaitomas, deja, ne viską galėjau surinkti. Taigi, jūsų aplodismentai, dėstytojai, pasakymai. Smetona čia mums iškyla ne šiaip kaip inteligentas, tikras lietuvis, nuo pat vaikystės gimęs lietuviškoj šeimoj, rytų aukštaitis ir labai vertinantis savo tarmę ir kovojantis už lietuvių kalbą ir dalyvaujantis tos kalbos norminime ir kaišiojantis visur savo tarmiškus žodžius ir iškylantis tada, ypatingai, kai jau lietuvių tarpe atsiranda taip vadinamoji kairė, socialdemokratai ir valstiečiai būsimieji liaudininkai, ir atsiranda taip vadinamoji konservatyvioji grupė, tai yra katalikų bažnyčios kunigai ir krikščionys demokratai apie ją. Ir jie pradeda pliektis. Ir kur čia Smetonos vieta tarp šitų dviejų sparnų,
Osgi Smetona tampa vidurio žmogum. Kaip jis sako, jis ima vidurainę liniją ir jis gali kalbėti ir su kunigais, kurį laiką paskui ne su visais, ir su kairiaisiais. Ir todėl jau Lietuvos taryboj, kuri 20 žmonių, kurios išrenka Lietuvių konferenciją, Smetona išrenkamas pirmininku. Todėl, kad jis yra tas vidurio žmogus, kuris maždaug abi pusės tas taiko ir kuri bando iš tuščios vietos padaryti Lietuvių valstybę. Lietuvos valstybę atkurti. Didysis Antanas Smetonos ir tų 19 kitų vyrų nuopelnas, kad neturėdami jokios jėgos, kuriems jokios valdžios nebuvo, vokiečiai nedavė, okupavę Lietuvą per Pirmą pasaulinį karą, jie sugebėjo išraityti tą Lietuvos pradmenį, paversti Lietuvą tarptautiniu subjektu. Jeigu norit Smetonos nuodėmį, iš karto jų jau yra. Jau Lietuvos taryboj. Ir ne viena. Pavyzdžiui, jis antiek dauguma tarybos susiplėkė su keturiais liberalais ir socialdemokratais dėl vasario 16 akto teksto. Tekstas paruoštas idealus. Mes jį visi beveik mintinai mokam, čia nėra. Nu, jam priekaištų nėra. Skelbė Lietuvą nepriklausomą nuo visų valstybių, santvarką nustatys Lietuvos Seimas demokratiniu būdu visų Lietuvos gyventojų išrinktas ir ką jau daugiau be pasakysiu, su sostinė Vilnium, ogi Smetona buvo suderėjęs su vokiečiais gauti pripažinimą, ko jis labiausiai norėjo. Tai vokiečiai buvo pažadėję, kad jeigu taryba priims gruodžio 11 dienos formuluotę apie tai, kad Lietuva susiejama keturiom konvencijom su Vokietija, tai Vokietija pripažįsta Lietuvą de jure ir de facto. Prezidentas Lietuvos buvo renkamas Seime, ne visos Lietuvos balsavime, visą laiką. Ir čia irgi gal buvo problema. Reikėjo gal padaryti iš karto, kad visi gyventojai išrinktų. O matot, Seimas tai yra, nu kaip, kaip parašė šitas, kaip pirmas Seimas, Seigiamasis susirinko. 112 karalių atėjo valdyti Lietuvą. 112 narių buvo. Toks buvo, visa valdžia susikoncentravo tose frakcijose ir Seimo vadovybei. Prezidentą išrenka Stulginskis nepripažįsta jie. Tai jis tik pasirašyti laikinai einantis prezidento pareigas į Seimo pirmininkų buvo išrinktas. Tai va, ir čia prasideda jau nuoskaudos Smetonos dėl to, kad Seimas dažnai dirba tuščiai, dirba su daugybe diskusijų ir jis išranda, kad Lietuvoje, kaip ir visoje Europoje, įvyksta parlamentarizmo krizė. Ir kad šalis atsisako parlamentų. Nu, tai čia jau yra kietos valdžios ilgesys ir dėl to dėsningai mes matom, kad Smetona paima iš karininkų įvykdžiusių perversmą į valdžią ir Seimas išrenka daugumą balsų, kairiesiam nedalyvaujant, po perversmo Smetona prezidentu. Sutvarkomi visi galai ir Smetona faktiškai nuo 1905 metų, kai jis pasirodo didžiajam Vilniaus Seime, iki 40 metų yra vienas iš lietuvių tautos lyderių. Ar mes to norim, ar mes to nenorim. Aš čia tikiu, kad salėje yra ir prieš jį nusistačiusių, ir už jį nusistačiusių. Dabar aš pasakysiu savo nuomonę apie Smetoną. Ir jūs galėsit ją naikinti iš visų galų, kaip sakant, su savo argumentais. Visi žinom jo didžiasias nuodėmes. Tai yra nedemokratinio režimo, autoritarinio režimo įvedimą, laipsniškai. Valdė tom priemonėm, kokios yra nedemokratiniam režime. Kas pažeidė esamus įstatymus, o įstatymai buvo priimti varžantis tam, pavyzdžiui, reguliuojantys susirinkimų laisvės, žmonių teisę susirinkimuose, neleista agituoti prieš valdžią, nekelti valstybei erzelio bereikalo ir panašiai.
Jo turbūt pagrindinė klaida, kaip aš matyčiau, per ilgai užsisėdėjo. Jeigu jis būtų kokiais 34-36 metais atstatęs Seimą, rinkimus į Seimą, suteikęs tokią galimybę, jis padarė kvazi tokį erzacinį Seimą iš tautininkų, daugiausia šalininkų išrinkdavo įstatymus svarstyti ir tvirtinti, ratifikuoti sutartis. Tai buvo tam tikra nuolaida, bet dar toli jam buvo iki demokratinio Seimo. Kad ir kokia ta be buvo diktatūra, režimas, autoritarinis režimas, mano galva, jau yra mūsų vidaus reikalas. Jeigu mums neišėjo susilipdyti demokratiškai iki 40-ųjų ir išėjo taip, kad valdžia paėmė vieni ar kiti žmonės ir išbuvo toj valdžioj, ir paskui juos nuvertė nesukilusi lietuvių tauta, o Sovietų Sąjungos raudonoji armija, tai čia truputį keičia situaciją, bet baisiai dažnai šitą sumaišom. Nesukilusi tauta nuvertė Smetoną. Kai kas labai džiaugiasi, kad jį pašalino, nes nesuprato, kad ne Smetona yra pašalinimas, o Lietuvos nepriklausomybė. Ir Smetona turbūt vienas iš tų nedaugelio, kuris suprato, kas čia dedasi. Nes pavyzdžiui, mano galva, Antanas Merkys, kurį Maskvoj išsikvietęs Molotovas iškeikė paskutiniais žodžiais, išdirbo, ja vam nevėriu, jūs ten grobėt kareivius, ja vam nevėriu, kaip ne valstybininką visai. Jis parvažiuoja namo ir išvažiuoja į savo ūkį Lapėse atsigauti. Jis nevažiuoja pas prezidentą referuoti, kad buvo sudirbtas karininkai, kurie buvo Maskvoj su premjeru. Lietuvos karininkai išgirdę, kas buvo, sako jam, jums reikia atsistatydinti. Jūs esat persona non grata Maskvoj. Jūs kenkiat Lietuvai, karininkai, aukštėjai Lietuvos, pasiuntinybei. Šiaip išvažiuoja savo ūkį ir atvažiuoja tik ten 14 painformuoti vyriausybę, kad ten buvo sunku, kad mūsų nepelnytai ten... Kodėl jis toks? Nu, aš netikiu, kad buvo Maskvos nupirktas. Jis netikėjo, kad Maskva gali okupuoti Lietuvą. Ko gali tikėtis Lietuvos prezidentas, kada į savo draugystės pareiškimo laišką gauna ultimatumą? Reiškia, paskutinis taškas, kur aš manau, kodėl Smetona išvažiavo iš Lietuvos, Smetonienė net paso nebuvo pasiemus į Užugirio kaimą išvažiavo. Jos pasas Kaune liko, be paso išvažiavo į Vokietiją. Jie nebuvo pasiruošę, kaip čia kai kurie publicistai rašo, iš kalno pasiruošė pabėgti. Nebuvo iš kalno pasiruošę. Apkalbėdavo, tardavos, kad gali tekti pasitraukti, bet nesiruošė, kad jau taip gatava jau čemodanai, kad būtų ne, ir čemodanai nesukrauti. Ir iš taupkasės Smetona pinigų nepasijėmęs buvo. Smetona labai puikiai žinojo iš Baltrušaičio pasakojimų, kokios represijos yra Sovietų Sąjungoje. Jeigu visi galvoja, kad čia pasakos įdomiais, tai Smetona tą suvokė. Nu va, tai man atrodo, va, kokie dominavo ta jo motivacija. Kada tu nieko nebereiški, išvažiavimas tvarkoj, ar paliko bardaką Smetona vietoj savęs. Jis paskyrė laikinai eiti prezidento pareigas, ministrą pirmininką Antaną Merkį. Man sunegalavus. Ir išvyksta, sunegalavęs. Dabar yra, žinau, toj pat susieks, nu tai palaukit, tai jis paliko įgaliojimus Merkiui, išvažiavo, bet tai galėjo protestą pareikšti. Nu kaip jis tau pareikš protestą, jeigu tu paskyrėjai Merkį eiti, reiškia, pareigas prezidento, Merkys premjeras, kaip tu gali pareikšti, aš privatus asmuo Smetona paskelbiu, protestuoju, kad Sovietų Sąjungoje įteikė ultimą, o vyriausybė tai neprotestuoja. Nei premjeras Merkys, nei Raštikis, kurį norėjo paskirti premjeru, nenori kautis, nežino, kad jėgos nelygios. Tai todėl nebuvo ir to pareiškimo, kad iš pas plius, jo nebūtų vokiečiai priėmę. Ten nuvažiavęs, kad nepaskelbė.
Va čia jau yra kita kalba. Čia jau reikėjo paskelbti, kaip priėmė. Atgal vokiečiai irgi turi savigarbą, nebūtų jį per sieną išstumę. Bet Lietuvoje jis buvo kibartas, jis laukė dar, klausės, kas ten dėsis. Iki vakaro, galėjo išvažiuoti. Paskui nuo 11 jau matyti Merkys įtaiguotas Dekanozovo ten nutarė įgaudyti, delegaciją pasiuntė Galvanausko ir panašiai, kad parvežti Smetoną, parvežti, nes tik jis galėjo paskirti naują premjerą. Pagal konstituciją Lietuvos. O Merkys, ne, tai paskui nutarė, ai, išvažiavo, apžaisim ir be to. Niekam čia labai nesvarbu, pažeidžiant Lietuvos konstituciją. Akimoju prabėgo renginys, kurio metu gerbiamas profesorius klausytojus vedžiojo istoriniais Antano Smetonos keliais. Kartu diskutavo dėl paminklo pastatymo pirmajam valstybės prezidentui, pristatė savo naujausias knygas. Išmetus Vilniaus savivaldybėje šūkį, kad per 2 metus pastatysim paminklą Smetonai Vilniuje. Prieš 3 ar 4 metus premjero Skvernelio sudarytojai grupiai posėdžiavau 6 kartus su kultūros ministerijos institucijų žmonėm dėl Smetono paminklo Smetonai Vilniuje. Nutarėm kur? Prie centrinio knygyno, priešais buvusi vaikų pasaulį, toj vietoj, kur stovėjo Lietuvos tarybos pastatas, nu įprasminti atminimui, Smetonos atminimą, ar Lietuvos tarybos atminimą, bet Smetonos konkrečiai. Buvo konkursas, jį laimėjo ir Vilniaus savivaldybė jį kažkaip sugebėjo, keičiantis valdžiom, nutrinti palangą. Atidavė palangą įstatyti tą. Nepatiko jiems tas projektas. O ir nežinia, kodėl ta vieta taip savivaldybėje neimponuoja, nors ten tikrai nešvaru, nei vasarą, nei žiemą. Pagal mane dabar, pavyzdžiui, kada praėjo Lietuvos 100-metis valstybės atkūrimo, praėjo ta geriausia proga jamžinti tų žmonių nuopelnus, kurie atkūrė Lietuvos valstybę, tai dabar ar čia 5 metais anksčiau, ar 2 vėliau skirtumo nėra. Žmonės yra po 2 metų pandemijos, pavargę, nustekenti, kainos dabar šoka, karas Ukrainoje, kurį turim remti, remiam ir remsim, irgi neramumo objektas. A dabar čia į paminklinimo klausimą reikia kelti. Dabar būtent kodėl čia gal žaidimas koks, gal čia pametė mums kaip šunim kaulą, kad galėtumėm diskutuoti ir nematyti, kad kas nors ko nors nepadarė. Ir ar blogai padarė. Labai daug kas priklauso nuo to, kaip apklausose pateiki šitą klausimą. Ar jūs už tai, kad pastatyt paminklą Smetonai? Kas už tai? Aš už tai, kad vyriausybė. Kas už tai, kad pastatyt paminklą valstybės atkūrėjui, prezidentui Antanui Smetonai? Gal biškį daugiau. Ir kas už tai, kad pagerbt ir pastatyt paminklą Lietuvos tarybai ir jos pirmininkui Antanas Smetonai. Viskas aišku, išsivežu šilčiausius jausmus. Ačiū labai. Na, aš su didelio malonumu dėkoju mūsų svečiui. Ir kaip buvęs studentas, labai su dideliu malonumu įteikiu nedidelę knygelę apie mūsų miesto aikštę. Muziejinis, puikus vidinys. Na, mūsų bibliotekos ten nedidelis leidinukas ir tikimės, kad jūsų čia vizitas tikrai ne paskutinis. Ačiū labai. Ačiū. Labai ačiū visiems atėjusiems. Tikrai, jeigu patiktų kokia knyga, nors ir ne mano, pasirašyčiau ir ją. Nes yra nustatyta, kad pavyzdžiui, jeigu dabar įsigysit mano knygą, perskaitysit, padovanosit kitam žmogui, jau paskleisit kokių nors žinių. Bet ne tam esmė. Jeigu aš pasirašysiu, man mirus, jinai kainuos 2 gubai brangiau.
Pasibaigus renginiui Kupiškio viešosios bibliotekos direktorius Algirdas Venskus ir muziejaus direktorė Jūra Jurėnienė padėkojo svečiui bei gausiai susirinkusiems renginio svečiams. Panevėžio teritorinės ligonių kasos specialistai jau kelintą kartą susitinka su Kupiškio 3 amžiaus universiteto klausytojų bendruomenė. Šios aktyvios bendruomenės narius nuolat domina sveikatos priežiūros paslaugų teikimo naujovės ir kitos ligonių kasų pateikiamos aktualijos. Kupiškio 3 amžiaus universiteto bendruomenės atstovai šių metų vasario gale vykusi susitikimą su ligonių kasos specialistais įvertino kaip suprantamai ir kvalifikuotai pateikta informacija, per kurią sužinojo daug naujo, pasitikslino kai kurias turėtas žinias. Panevėžio teritorinė ligonių kasa padėkojo šio universiteto sveikatos fakulteto dekanei Gailutei Markelienei už nenutrūkstamą bendradarbiavimą, siekiant šviesti universiteto bendruomenę sveikatos priežiūrai aktualiais klausimais. Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinyje organizuota šventė Duonos kelias nuo grūdo iki stalo. Šventos Agotos dienos išvakarėse Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinyje vyko šventė Duonos kelias nuo grūdo iki stalo. Šventė sumanytojo Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio kultūrinės veiklos organizatorė Jelena Valkauskienė. Vedėja kultūrinės veiklos vadybininkė Skaistė Bakanienė. Renginio vedėjas susirinkusiems papasakojo apie duonos svarbą ir sakralumą, apie ilgą ir nelengvą duonos kelią. Tradiciškai savo pagrindinį maistą duoną mūsų protėviai garbino vasario 5-ąją. Tądien visuose namuose pasklisdavo kepamos duonos aromatas, buvo imamasi duonos aukojimo apeigų. Ši sena lietuvė šventė užgimusi dar pagonybėje. Vėliau jau krikščioniškaisiais laikais imta tapatinti su šventos Agotos vardinėmis, o duona pradėta šventinti bažnyčiose. Parsinešta iš maldos namų, duonelė laikyta namų palubėje. Gabalėlis jos taip pat būdavo įkasamas po namo pamatais arba padedamas ant krosnės, kad ugnis iš namų neišeitų ir neišliptų. Laikyta, kad šventos Agotos duona apsaugo nuo visokiausių negandų, gaisrų, vagysčių, ligų. Na, o šiandien, vykdami į keliones, dažnai įsikišame į turistinį krepšį šventintos duonelės, tikėdami, kad jie apsaugos nuo vagysčių ar kitų nelaimių. Vairuotojai dažnai jos vežasi savo mašinose, jūreiviai laivuose. Skapiškio parapijos klebonas Albertas Kasperavičius pasveikino susirinkusių šventės dalyvius, žiūrovus ir svečius, trumpai paaiškino šventos Agotos dienos reikšmę. Krikščionybė šviesoj mes atpažįstam, kad viskas yra Dievo dovana. Tai, kad mes esam šiame pasaulyje, yra Dievo dovana mums, tai, ką mes turime, yra Dievo dovana. Tai, kuo mes dalinamės, yra Dievo dovana ir Tėve mūsų maldoj yra vienas iš tų prašymų, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Tas prašymas, jisai ne tik, kad Tėve duok man kaip tokiam išlaikytiniam, bet kaip gražiai jūsų šventės tas apibūdinimas, kad nuo rūkio, nuo grūdo iki stalo. Ir vienas toks labai gražus bruožas yra su duona susijęs mums skubančiam pasaulyje, kad duona yra su išlaukimu. Mes kviečiame atrasti tą mokėjimą išlaukti. Šiandienos pasaulyje norime visko labai greitai, čia ir dabar. Atrodo, reikia ten nuėjai į parduotuvę, nusipirkai. Kažko reikia, tu kreipiesi iš karto. Duona mums kalba apie išlaukimą ir apie subrendimą. Kaip ir mūsų gyvenimai tampa pilnaverčiai, kai jie sunoksta, subręsta. Ir kai jie yra išminkomi, kai jie yra kaitroji taip iškepami.
Kartais mes skundžiamės, kad gyvenimuose būna tokių situacijų, kai atrodo sunku, skaudu, kodėl Dieve man, kai kurie žmonės klausia, bet po to, kai pasižiūrė atgal, tai mes irgi esame ir malami, ir minkomi, ir kaitroj kepami. Ir jūs pastebėjot, kad tie žmonės, kurie yra tokie tikrai, su kuriuo gali bendrauti, jie yra daug iškentę, jie yra daug ištvėrę, daug išbuvę. Tai ačiū jums, kurie kepate duoną, ačiū tiems, kurie jūsų leidžiatės minkomi, kepami, kad būtumėte skanus kitiems. Tai linkiu, kad jūsų gyvenimai būtų skanus, kad jūs mokėtumėte dalintis tai, kas yra skalsu, o duona yra ne tik saldi, bet ir rupumo turi. Tai būkime rupaus, bet sotinančio skonio tarpusavį bendravime. Klebonui renginio organizatoriai įteikė naminės duonos kepalą, prašydami jį pašventinti vasario 5-ąją sekmadieninėse mišiose ir padalinti po riekelę parapiečiams. Režisierė Vita Vadoklytė perskaitė poeto Justino Marcinkevičiaus eilėraštį Šventoji duona ir daugelį paskatino susimąstyti apie duonos sakralumą. Retai pas mus kvepėdavo ragaišis, retai nuo pečiaus dvelkė šiluma, todėl kai duona būdavo užmaišius, į pečių malkas kraudavo mama, tai mus mažus klupdydavo ant lovos. Duonelė, jis sakydavo, šventa, ne veltui, pirmą kepalą pašovus, žegnodavo jį, drebančią ranką. O kai liksotės duonos prižiaumoja, tai ir jasla nukrenta pluta. Pamatęs tėvas šaukštų užsimoja, pakelk, sūnau duonelė, ji šventa. Vaikai nuo mažų dienų buvo pratinami gerbti duoną, jos netrupinti, nemėtyti. Duonos kepalėlis ar net jos trupinys buvo laikomas žmogaus likimu. Todėl jokių būdų negalima buvo duonos išmesti, palikti nesuvalgytos arba ant stalo. Šiuo laikotarpiu jau mažai pas ką namuose liko duonkepės krosnis, retai pas ką kepama ta tikroji. Duona senovinė, ruginė duona, bet džiugu, kad jaunesnioji karta neatsisako duoną išsikepti namuose, na, pavyzdžiui, šiuolaikinėse orkaitėse. Tai netapo labiau populiariu užsiėmimu. Šeimininkės dalinasi raugų, duonos kepimo receptais ir savaip improvizuoja. Renginyje savo rankų darbo duonos ir piragų gaminius pristatė gausus būrys šeimininkių. Diana Černiuvienė, Lainė Puronienė, Roma Bugailiškienė, Sigutė Sriubiškienė, Violeta Mikalauskienė, Ina Juozapaitienė, Birutė Širkevičienė, Rima Baltrūnienė ir Audronė Užtupienė. Visoms šeimininkėms buvo išsakyti padėkos žodžiai ir įteiktos kuklios dovanėlės. O kodėl jį beždžionių? Tai beato pavadino. Tai čia ar beatos, ar rimutas? Beata supūrė, o aš kepo. O tu beždžioniauji. Taip. Va taip užbėgsiu. Sekant, ar ne? Roma, aš manau, kad mane jau pažįsta, niekam čia prisistatyti labai smarkiai nereikia. Kepu duona, kurio receptą dažniausiai visi paveldi iš mamų, močiučių. Aš tokia šiek tiek netradiciškai, man receptą perdavė dėdė. Mano jau plikyta. O duonelę kepate krosnį ar orkaitėje? Bandžiau ir elektrinėje orkaitėje, vis dėlto nepavyksta. Duonkepio neturiu, bet per kerpu kaip... Kaimiškai sako, ležonkui. Ačiū. Nu, esu Diana. Irgi tikriausiai visi pažįsta. Pas man yra ne duona, o piragas, sakykime, anais laikais, kaip būtų batonas dabartinis mūsų. Tai va toksai. Balta duona, ar ne? Būdavo balta duona tikriausiai ir juoda kaip piragas, tai? Ragaišis. Ačiū. Na, va, dvi moteris tokį didelį patiklą laiko, taip?
prašom, prisistatykit, iš kur, nes čia sakė pažįsta, tai čia vietinės mūsų moteris, kapiškėnės. Mes išlaičio abie. Aš Lirutė. Ir Violeta. Na ir kokiu čia piragu mums prikepė ar duoną? Vienas piragas, kita duona. Viena duona, kitas piragas. O duona čia kepta ar orkaitėje? Ar... Orkaitėje, orkaitėje keptas. Ir piragas ir duona. Šio laikinės, ar ne šeimininkės? Gal Violeta dar kažką norėtų? Čia piragas, nu viskas. Paprastas senoviškas piragas. Nu, bet senoviškas piragas, ne? Mamos receptas. Va, ir viskas to ką. Tai gal po to ir pakalbinsit, ar ne? Na, norėsis paklaust, koks ten tas receptas. Kaip ir visų. Kaip ir visų tikriausiai. Miltai, kiaušinis, pienas, mielės, nu, viskas. Ir minkimas. Sakydavo mano krikšto mama, reikia duonai, jeigu gera būtų, reikia minkti to, kol atvėrė ją užrasovoje. Va, tada bus duona gera. Ačiū, Violeta. Pakalbinsim sekančią šiaip. Čia išlaičiu. Iškepta duona orkaitį, baltas su kopūstais. Kopūstų lapo. Pagal manas receptą. Kepdavo ir juodą, ir baltą. Galima skaityti kaip piragas, kaip duona. O tą vadinamą raugą pati darote? Ar... Čia be raugo, be glitumo, tik tai mielės. Ačiū. Na, sekančia šeimininkė. Nainė iš Skapiškio, irgi kas daug kas pažįsta. O mano danelė tai yra kvietinė, paprasta, forminė. Sovietiniais laikais gal labiau būdavo jumai tokia patrytusi parduotuvėse visur, bet čia labai paprasta ir nesuraužo. Ačiū. Na ir paskutinė. Ir labai daug tos duonelės, ar ne? Patronė iš Elizavos. Duona paprasta, viena suraugo, kita improvizuota su vaisiais. Na, paragausit įvertins. O raugą ar pati darote, ar iš kažkur tai gavote, ar receptą kokį? Seniai gavau iš draugės, jau daug metų ir tą patį turiu. Duoną kepdavo mūsų močiutės, mamos. Ją paskanindavo druską, kmynais. Ant ližės klojo džiavintus klevo, krienų, kopūstų lapus, ajerų. O ant jų dėdavo pailgus ar apvalius duonos kepalėlius, pažymėtus kryžiumi. Ir pagražintų šonuose. Duona pašaudavo iš kuriantą krosnį, vadinamą duonkepio. O koks džiaugsmas buvo vaikams iš tešlos likučių pasidaryti pagranduką ar laukti, kol jis iškeps. Renginio dalyviai ir žiūrovai susidomėję klausėsi viešnių iš Rokiškio turizmo ir verslo informacijos centro edukacinio pasakojimo apie ilgą ir nelengvą duonos kelią. Duokiškio krašto duonos kepėja Daiva Mickūnienė, talkinant drauge atvykusių pagalbininkių, ne tik dalinosi tradicinio senovinio duonos kepimo subtilybėmis, bet ir įtraukė žiūrovus apžiūrint, ragaujant ir atspėjant grūdinės kultūras – miltų rūšis, duonos raugą. Šventa iš tikrųjų kiekvienos namuos, mūsų namuos lygiai taip pat.
irgi juokiamės, kad gal dievulis taip patvarkė, įpareigoja Danytį kept pačiai. Buvo viena mano mačiutė, buvo Agota, a kita Ona, lyg ir abi dvi duonas glabėjas. Mano namuos, ten, kur gyvenom su tėveliais, duonas niekas nekepė, bet kepė visas kaimynės. Ir visas vienas su kitu varžės, visų duonas buvo skanės, visų buvo, nu, iš tikrųjų, tokias, kokias, nu, ypatingas. Bet pati skaniausia man buvo tas kaiminkas, kuri kepė kitokių duonų. Dabar čia girdėjau, kad jūsų krašti žmonės raugų dalinas. Mūsų krašti raugas buvo dalinamas nebent tokiu atveju, kai tavo vyriausia dukra išteka išeina iš namų. Tada išsineša raugų. Jeigu duodi raugų, gali duonas rūgštis namus palikti. Ir duonkubilė niekas neskolindavo. Ar skolindavo pas jau? Ne? Tai va, pas mum irgi duonkubilė niekas neskolindavo, ar augų sakydavo, nori, pasidarai ir kepi. Kokia čia problema? Ir kai aš iš tikrųjų gardžiavau skaiminkas duonų, buvau ką tik ištekėjus, nuėjau ir sakau, aš labai labai norėčiau kepti vat tokių duonų, kokių jūs kepat, jūsų receptų. A jinai sako, tai vaikeli, jokias čia problemas, kepk. A tai kaip aš turiu tų daryti? Tai sako, paprasčiausiai, užminkai, atminkai ir iškepi. Kokia čia bėda? A sako, nu taigi viskas gerai, tai gal galit pamokyti, sakė, gal galit receptų duoti. Kokie čia da gali būti receptai, sakė. Receptų nėra nikakių, tiesiog paimi, užminkai, atminkai ir iškepi. Nori, ateik, parodysiu. Duonkubilę neduosiu, turėk savo. Ir aš važiuoju tenas turgun, susirandu tokį senų seneliukų, kuris turgavoja visokiais mediniais daiktais ir sakau jam, nori kept duonų, man reikia duonkubilę. Jisai sako, kokia didumą, nu nežinau, sakau taip, kad nu kokie 5 kepalai būtų. Gerai, tvarkoj, sako, tinka, eglinis, pušinis, tinka? Sakau, nu tikriausiai tinka. Tada jisai nusijekia ir sako, ne vaikeli, netinka, einam. Nusivedė mani savo, netoli ten troboje buvo, šalia turgaus, nusivedė ir sako, va šitoks duonkubilis. Va šitas duonkubilis bus tavo. Tai tam duonkubilį ir kepu. Mano tas pirmas duonkubilis yra klevinis su vienu šulaliu iš liepas. Būtent tam, kad kietas medis kartais sudžiūsta. Liepa yra minkštas medis, neleidžia perdžiūti duonkubiliui ir tvirčiau laikas. Tai va, tai jau turėdama duonkubilį visą laimingą, nudusgiu pas kaiminkų, ainai sako, nu va, dabar minkyk, aš jau rankų nekišiu. Ir sakė, kokiu užsiminkysi, kokiu turėsi, tokia tavo rūkštis ir bus. Nes iš tikrųjų maždaug visos gaspadinės kepa panašias duonas. Receptai vis tiek yra panašus. Bet skonis kiekvienas duonas skirtingas, galbūt meilės kiekis kitas, galbūt duonkubilis ir tas pats medis duonkubilė duoda savo. Tai va, tai minkiau tol, kol iš tikrųjų rasoja kakta, rasoja nugara ir laikiam pas kaimynį duonkubilį ant lyžoką padėtų ir trečių dienų jinai parodė, kaip įsikūrenti pečius, iš kurenom pečių duona iškepė puikiai. Antrų duonų minkiaus, užsiminkiau, atminkiau ir išsikepiau pati namuos. Ir viena buvo absoliučiai žalia. Žalia žalutukė. Trečia duona buvo juoda kaip anglis, ketvirta jau išėjo normaliai. Tai va šitaip ir kepu, beveik
daugiau dabar negu 30 metų. Šiaip jau tai sako, kad geriausia gauti vienas šaukštas raugo iš to, kas nori dalintis. Tai va, ir tada tiesiog tu jo pasirūpini kelias dienas, pamaitini ir turi jau ten to žmogaus, gero žmogaus dovanotą raugą ir darai paskui savo. Aš šiaip jau pasiėmė saują miltų, užsipili drungno vandens, pamaišai, uždengi drobytę ir palieki vis laiks nuo laiko prieidamas, palieki kambarį kažkokioj šiltesniai kambario vietai parai. Po paros ateini, gali ten būti jau kažkas, gali nelabai kas būti, kvapas iš pradžių nebūna labai malonus, iš rūgusio raugo kvapas pasidaro labai skanus. Tai pamakaluoji ir praeina para, pamaitini. Pamaitini, tai vėl įpili saujytį miltų. Jeigu matai, kad jisai dar tirštas, įpili trupučiukų vandens. Ir va taip, kokias 3-4 dienas, paskui matai, kaip tiesiog va čia irgi šitos raugus tai dariau specialiai jum. Ir irgi atrodė, kad speltas raugas visiškai neauga. Galvoju, gal kažkas jam ten netinka ar nepatinka. Ir paskui praėjo porą valandų, žiūriu iš litro, tik tai vau, mano išlipo su visa mano drabytė va tokia išsipūtus kaip kalnas ir raugas iš tikrųjų suputojas. Tai va, kokias 5 dienas, 4 dienas pamaitini ir toliau jau gali puikiausiai naudoti, kur tik tai nori, kaip nori. Kiekvieną kartą iškepus duoną vėlgi galima pasiimti, prieš tai, kai druskas nereikėtų dėti iš tikrųjų, nes šiek tiek tas rūgimo procesas, žodžiu, užtrunka ir netaip gerai rūksta. Tai va, kepi duoną, atsidedi raugą kitam kartui, o šiaip jau gali būti ir ruginis kvietinis speltas, visiškai tas pats, bet tai bus jūsų. Ir kai pabandysit paauginti, čia kaip su mažu vaiku pažaidė truputėlį, bet paskui rezultatas iš tikrųjų, žinokit, nuoširdžiai pranoksta visus lūkesčius. Tai yra tavo ir taip gerai, kad jau geriau būti ir nebelabai ir gali. Nuotaikingomis dainomis ir muzikos melodijomis linksmino Kupiškio kultūros centro Noriūnų padalinio liaudiškos muzikos kapela iki ryto, vadovė Irena Jėčiuvienė. Kol muzikantai ilsėjosi, renginio vedėja žiūrovams minė mysles, prašė pabaigti pradėtas sakyti patarles. Valgydamas lašinis panorėsi ir duonos. 4 broliai nesiekia nei žemės, nei dangaus. Teisingai malūnas. Rudenį gimsta, vasarą miršta. Teisingai rugys. Motina stora, duktė raudona, sunužėlis į padangęs pasikėlęs. Krosnis dūmai liepsta. Teisingai. Ačiū.
peiliais pjausto, kraujo nei lašo. Duona. Koras. Duona. Taip, koras. Vėliau visi dalyviai, svečiai, žiūrovai buvo pakviesti apžiūrėti parodą, paragauti duonos gaminių su naminiu Verutės Baltrūnienės ir Birutės Širkevičienės sviestu, pasivaišinti arbata.
Fotografijų ir etnografinių daiktų parodoje eksponuojama 14 fotografijų, duonos kepimo ir minkimo indų, naudotų nuo praėjusio amžiaus pradžios iki šių dienų Duokiškio kaime, Rokiškio rajone. Fotografijose visas metų ciklas, pradedant sėja, baigiant duonos kepimu. Kad padėtum kepalą ant stalo, reikia nueiti pakankamai ilgą kelią. Toks nelengvas duonos gimimo kelias primena žmogaus gyvenimo, dvasinio tobulėjimo kelią, todėl duona tokia sava. Pasėtas grūdas turi numirti, kad vėl atgytų ir iš jo išauktų daigelis. Džiugu, kad duonos šventė puikiai prigijo Skapiškyje. Renginio vedėja Skaistė Bakanienė padėkojo visiems padedantiems puoselėti lietuviškas etnografines tradicijas. Alizavos pagrindinės mokyklos mokiniai šventė užgavėnės. Šventė prasidėjo paradu. Skanduodami ir dainuodami vaikai keliavo po miestelį. Grįžus prie mokyklos jų laukė žaidimai ir atrakcijos. Pirmasis žaidimas, kuriame visi labai noriai dalyvavo, bulvių sodinimas. Kuri komanda pasodino greičiau, ta ir laimėjo. Antrame žaidime vaikai išbandė savo taiklumą, mėtė batą į pintinę, o daugiausia pataikęs tapo nugalėtoju. Trečioji užduotis buvo morės sudeginimas ant laužo. Užgavėnių patiekalą blynus kepė Alizavos bendruomenės moterys. Šventės pabaigoje visoms klasėms buvo įteiktos padėkos ir simbolinės dovanos už dalyvavimą. Subatėnai, lydimi geros nuotaikos bei skambios muzikos, vijo žiemą iš kiemo. Subačiuje praūžė užgavėnių šventė. 7-asis Europos solidarumo korpuso finansuojamo projekto Kultūra tautų tiltas renginys. Miesto gyventojai ir svečiai susirinkę prie Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinio, lydimi geros nuotaikos bei skambios muzikos vijo žiemą iš kiemo. Renginio vedėja kultūrinės veiklos organizatorė Violeta Kunskinė. Nušvito saulė, manau gal ir žiemos nebereikės varyti. Bet žinot, kas man atsitiko? Pernai, tokiu pat metu, toje pačioje vietoje, aš ieškojau jaunikio. Ir žinokit, vargais negalais aš jį radau. Tik tai labai gaila, kad labai trumpam. Kaip sakiau, taip ir buvo. Pragyvenom lygiai 7 savaites iki Velykų. Ir ką jūs galvojat? Jis mane paliko. O dėl ko paliko? Nu, reikia prisipažinti, sarmata, nesarmata, bet pasisakyti vis tiek reikia. Žinai, sako, tu stora, nepatraukli, negraži, amžinai ryji lašinius, kumpius, dešras, taigi vos besusilenkite ant šonų ringės, čia irgi visko daug, nu aš nežinau, paūdrė didžiausia, nu ku čia bešnekėti. Susarmatijo mane šitiep. Ir ko jūs galvojat? Po 7 savaičių, kaip dabar madinga, įmontavo ragus ir išėjo pas jaunesnį. Išėjo pas kitų. Raudojau už pečiaus užlindus. Atsibodo raudot. Atėjo nauji metai. Namislyjo. Pavelnių. Pasispirsiu ir aš. Ir vat pasieksiu savo. O kūgi pasieksi? Viena draugė sako, oi, aš tai nuo naujų metų, žinok, pasižadėjau lankyti sporto klubą.
Ir žinok, jau sausio antrą varau. Kitas sako, uai, mano, tai žinot, kokia racionali dieta, viskas preciziškai sudėliota. Ir žinote, aš sveikai maitinuosi ir pažiūrėk, kiek vyrų į mane akis blizgina. O aš kaip dar nesėdžiu ir tyliu. Tyliu, nes neturiu ko pasakyti. Bet galvoju, žinai, geriau vėliau negu niekada. Tai šiandien savo užsibrėžiau tokį tikslą. Velniai nematė, juk užgavenės prisišveisiu paskutinį kartą blynų, riebių, bulvinių, mėlynių su razinkom be razinkų. Žodžiu, kad būčiau soti paskutinį kartą šiais metais. Žiūrovus linksmino ukrainiečių ir lietuvių instrumentinis ansamblis Trio Litovka. Sergejus Ochrimčiukas smuikas, Darius Bagdonavičius armonika, Mikras Kurtinaitis būgnas. Visos šventės metu įvairiose estafetėse ir žaidimuose rungėsi lašininio ir kanapinio komandos. Priešininkai varžėsi, kuris greičiau pasodins bulves, kuris vikresnis šokinėjant maišuose ir kuris stipresnis virvės traukime. Galbūt sutapimas, o gal ir ne, tačiau visur pergalę iškovojo pavasario pranašo kanapinio komanda. Thank you.
pagal paparlynus, jau išmokė mene matys, padūlatys, melatys, mene pys padūlatys, mene pys melatys. Казала обе взоры, поцелую ради взоры, где пришел ты, понимала, пизванула, пизвала, ты, мене пизванула, ты, мене пизвела, ты, мене молодого, пизвала, ты, мене пизванула, ты, мене пизвела, ты, мене молодого, пизвала. Atėnus taip pat linksmino daktarų komanda, kaimo kapela Ciongas, vadovas Darius Jakštonis. Trys varos! Palaikam, palaikam!
Visi vaišinosi vietoje keptais gardžiais blynais ir karšta arbata. Norintys galėjo pajodinėti žirgais. Renginio organizatoriai padėkojo visiems dalyvavusiems už puikią popietę. Žiema išvyta su trenksmu, liko tik sulaukti tikrojo pavasario. Kovo 10-12 dienų renginiai Kupiškyje.
Kovo 10 dieną, penktadienį, 12.30, pilietinė akcija Trispalvis menas. Tautinėmis juostelėmis apjuosiamos miesto skulptūros. 16 valandą kultūros centro vitražų salėje istorinių dainų vakaras įdainavo nepaprastą drąsą. Kovo 11 dieną, šeštadienį, 10 valandą, šventinis visureigių sporto klubo 36 coliai sveikinimas Kupiškis paketuriai pyragiai. 11 valandą šventos mišios už Lietuvos valstybę ir jos žmonės Kupiškio bažnyčioje. 12 valandą Lietuvos, Latvijos ir Estijos valstybinių vėliavų pakelimo ceremonija Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštėje. 14 valandą proginis renginys Lemtis būti laisviems kultūros centro didžiojoje salėje. Kovo 12 dieną, sekmadienį, 13 valandą kamerinis koncertas Dainoj auginkim Lietuvą Kupiškio kultūros centro vitražų salėje. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.